Šiandien mąstydami apie sausio 13 mes galvojame apie pasiaukojimą ir pašaukimą. Brangieji, apmąstysime šiandien girdėtus šventojo rašto skaitinius, apaštalo Pauliaus raginimo aukoti savo gyvenimus kaip dvasinę auką, kurie girdėjote laiške Romiečiams 12 perskirime, ir Jėzaus krikštą, kuris atskleidžia jo misiją ir paklusnumą tėvui. Evangelija pagal Matą 3 perskirimas. Šios ištraukos moko mus apie Dievo valią, mūsų pašaukimą ir nuolankumą Dievo planą. Apaštalas Paulius ragina mus aukoti savo kūnus kaip gyvą, šventą, Dievui patinkančią auką. Tokia auka yra ne tik mūsų veiksmai ar žodžiai, bet visas mūsų gyvenimas, mintys, darbai, sprendimai. Tai reiškia atsisakyti šio pasaulio standartų ir atnaujinti savo protą bei gyventi pagal Dievo valią. Tik per atsinaujinimą galime suprasti, kas yra gera, tinkama ir tobula Dievo akyse. Jėzaus gyvenimas yra tobulas šios aukos pavyzdys. Jo krikštas nebuvo tik ritualas, tai buvo nuolankumo aktas ir jo misijos pradžia. Jėzus, nors buvo vien nuo nuodėmės, priėmė krikštą iš jo. Tai parodo jo visišką paklusnumą tėvo valiai ir tapatinimąsi su žmonija. Krikšto metu dangus atsivėrė, dvasia nusileido kaip balandis ir tėvas paskelbė: šitas yra mano mylimasis sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Krikšto metu visų mūsų širdžių duris atvėrė šventoji dvasia, o dangiškasis tėvas žiūrėdamas į mus kartoja: šita yra mano mylimoji dukra, kurią aš gėriuosi. Šitas yra mano mylimasis sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Jėzaus krikštas primena, kad visi mes, kaip jo mokiniai, esame Dievo vaikai ir turime paklusti jo valiai. Tėvo žodžiai atskleidžia Jėzaus tapatybę ir misiją, tai yra būti Dievo avinėliu, kuris paaukojo save už pasaulio nuodėmes, už žmonijos, už mano ir tavo nuodėmes. Kaip Jėzus pradėjo savo misiją krikštu, taip ir mes turime pradėti nuo nuolankumo ir Dievo valios ieškojimo savo gyvenime. Apaštalas Paulius primena, kad mes visi esame Kristaus kūno dalis, o kiekvienas iš mūsų turi savo pašaukimą ir savo dovaną. Kaip Jėzus tarnavo žmonėms pagal tėvo valią, taip ir mes turime atrasti savo vietą Dievo plane ir savo gyvenime. Vieni esame pašaukti mokyti, kiti patarnauti, guosti, vadovauti ar dosniai dalytis. Kiekviena dovana yra Dievo dovana, skirta tarnauti kitiems ir stiprinti šalį ir bažnyčią. Todėl Paulius ragina tarnystę atlikti nuolankiai ir nuoširdžiai, prisimenant, kad visi esame vienas kūnas Kristuje. Mylimieji, Dievas kviečia mus gyventi pagal jo valią, aukoti savo gyvenimus kaip gyvą auką ir nuolankiai tarnauti jo karalystėje. Jėzaus krikštas primena mums, kad tikras pasiaukojimas prasideda nuo nuolankumo ir paklusnumo. O mes krikšte esame sujungiami su Jėzaus Kristaus mirtimi ir prisikėlimu. Senasis žmogus numarinamas, o prikeliamas naujas žmogus, kuris gyvena tikėjimu į Kristų. Dėl šios mirties ir prisikėlimo mes kasdien gyvename atgailą ir tikėjimą. Mažajame katekizme daktaras Liuteris sako: krikštas savo veikimu teikia nuodėmio atleidimą, išgelbėja nuo mirties ir nuo velnio, bei dovanoja amžiną išgelbėjimą visiems, kurie tiki, kas skelbia Dievo žodis ir Dievo pažadas. O didžiajame katekizme dar priduria: todėl kiekvienas krikščionis per visą gyvenimą turės ko mokytis iš krikšto ir jam bus ką praktikuoti. Juk jis visuomet turės darbo, kad tvirtai tikėtų tuo, ką krikštas pažada ir atneša.
velnio ir mirties nugalėjimą, nuodėmio atleidimą, Dievo malonę, visą Kristų ir šventąją dvasią su jos visomis dovanomis. Paklauskime savęs, ar mano gyvenimas yra šventa ir priimtina auka Dievui? Ar leidžiu šventąjai dvasiai atnaujinti mano mintis ir veiksmus? Ar atpažįstu savo pašaukimą ir tarnauju pagal Dievo suteiktas dovanas? Ar neužleidžiu jų? Siekime Jėzaus pavyzdžių ir gyvenkime kaip dangiškojo tėvo mylimi vaikai, kurie neša šviesą ir viltį pasauliu. O Viešpaties žodžiai tedrasina mus ir testiprina. Tad eikite ir padarykite mano mokiniais visų tautų žmonės, krikštydami juos vardan Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios dvasios, mokydami laikytis visko, ką tik esu jums įsakęs. Ir štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. Amen. Taip tebūna.